Labas vakaras. Kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos žinias, o jose matysite. Ūkininkų laukuose prasidėjo darbymetis. Didės parama Lietuvos žemės ūkiui, tačiau jie ES vidurkio nesieks. Marijampolėje naujas investuotojas. Prekyvietėse įsibėgėjant šviežių uogų, vaisių ir daržovų sezonui, maisto ir veterinarijos specialistai stebi tendencingus pažeidimus. Sūduvos ūkininkų laukuose intensyviai ratus suka kombainai. Čia jau pats darbymetis. Nors buvusios nepalankios gamtinės sąlygos žemdirbius vertė nerimauti, tačiau dabar imami žieminiai rapsai augintojus džiugina. Kaip ir supirkimo kainos, jos išlikusios panašios kaip ir pernai. Suvalkijos laukuose darbymetis ūkininkai išnaudoja kiekvieną valandą be lietaus ir šiuo metu kulia žieminius rapsus. Pagerėjus oram, jau rapsus pradėjo dauguma ūkininkų jau doroti rapsų derlių, nes yra įvairios veislės ir yra ne vienodų laikų pasėta truputį, tai vieni anksčiau pradėjo, kiti vėliau. Aišku, pirmie, kurie pradėjo, kur galbūt ir jų drėgnumas tų rapsų didesnis, o šiandien dienai, tai tikrai, kad rapsus jau praktiškai doroja pilnu tempu. Mes šiais metais turim apie 300 hektarų žieminių kviečių, 200 hektarų žieminių rapso ir apie 120 hektarų vasarinių kviečių. Šiai dienai kuliama tik tai rapsas, nukulė apie 120 hektarų. Dar 80 likę, bet dabar šiek tiek sustojo darbai, kadangi dar yra nupurkšto rapso, dar jis pilnai nesunokęs, dar apie 2 dienas dar turim laukti. Ir nors buvę nepalankios gamtinės sąlygos, sausas pavasaris, vėliau iškritęs sniegas, o dar vėliau prasidėjo liūtys, ūkininkus vertė nerimauti, tačiau dabar imamų rapsų derliumi žemdirbiai labai nesiskundžia. Pašnekam tiek su ūkininkais, tiek su bendrovių vadovais, kad derlingumas tikrai galbūt šiais metais yra neblogas. Nors tikėtasi galvota, kad po tų pavasarinių visų negandų sniegų ir visa kita, tai kad bus jis nelabai koksai, bet tikrai, kad derlius yra neblogas. Tai 4, virš 4, kai kur kulia ir daugiau ir 5, ir 6 tonas, tai tikrai neblogas derlius. Na, žinot, visada norisi geriau, bet šiaip toks normalių metų derlingumas, sakykime, nėra po tų buvusių sausrų, tikrai derlius šiemet didesnis, bet nėra kažkoks rekordinis, kaip čia iš anksto visi skelbė, normalių metų normalus derlingumas. Na, dar aišku, galutinai bus galima suskaičiuoti viską nukulus, bet kažkur vidurkis apie 4 tonos iš hektaro žieminio rapso turėtų būti. Didžiausia nerima gal sukėlė tas nelaiku per rapso žydėjimą iškritęs sniegas. Aišku, jisai žalos pasėliam padarė. Ta žala, kad įvertint, tai reikėtų atlikti galbūt kažkokius skaičiavimus, kad tiksliai įvertint, tačiau akivaizdu, kad yra ir nulaužyto rapso ir neigiamą įtaką turėjo tai, kad staigus atvėsimas žydėjimo metu ir dėl to, aišku, derliaus sumažėjimas. Mes auginam 3 rapso veislės, tai viena veislė ypatingai nukentėjo, augalai gal šiek tiek silpnesni, tai labiau aplaužyti, labiau suguldyti ir dabar, kai jau pakūlė kažkiek, derlius ženkliai skiriasi tarp tos veislės, kuri labiau nukentėjus ir kitų veislių. Tai čia gali būti ne vien tik veislės požymis, bet ir neigiama gamtos įtaka. Kol kas žemdirbius tenkina ir supirkimo kainos. Didesnė šiek tiek, bent jau rapso, negu praėjusiais metais buvo. Aišku, darėm sutartis, dalį kontraktavom anksti, žiemą, kai buvo vasario mėnesį, buvo šioks toks kainų pakėlimas. Šiuo momentu kainos yra mažesnės, negu buvo vasario mėnesį. Palyginus 360-370 eurų už toną, tai tikrai galima sakyti, kad nebloga kaina.
Iš viso Marijampolės savivaldybėje yra deklaruota 52 tūkstančiai hektarų žemės ūkio pasėlių. Apie 14% jų – žieminiai rapsai. Jų pasėta apie 7,5 tūkstančių hektarų. Daugiausiai Suvalkijos ūkininkai augina žieminių kviečių. Jų Marijampolės savivaldybėje 20 tūkstančių hektarų. Būtent žieminius kviečius žemdirbiai pradės kulti nuėmę rapsus. Tačiau jų derlius, manoma, bus tikrai prastesnis. Tai bus biski ir sunkesnė dalis jau apjūtys su žieminiais kviečiais, kadangi labai daug yra paguldytų žieminių kviečių laukų. Galima numatyti, kokie gali būti derliai, bet aišku, bus jie kokie tikėtasi, sunku pasakyti, kai galvota, kad bus tikrai labai geri kviečių derliai, tai jau faktas, kad išguldymai. Javų tai savo duos, kad derlius jau mažesnis, kokybė jau biskai bus suprastės tuose laukuose, o jų ir nuėmimas bus daug sunkesnis. Jeigu ypač pablogės oro sąlygos, tai tikrai tada bus jau sunku paimti tuos pagulusius javus, kurie sunkiai paskui išdžiūsta ir jų kokybė prastėja. Tačiau nors nuostolis dėl gamtos sąlygų ūkininkai patiria jau daugiau nei keletą metų iš eilės, apsidrausti ir vėliau gauti draudimo išmokas žemdirbiai neskuba. Šiuo metu iš daugiau nei 2000 Marijampolės savivaldybės ūkininkų pasėlius apdraudę vos 30. Jau kitais metais Lietuvos žemdirbiai gaus didesnes tiesioginės išmokas, tai yra 178 eurus už hektarą. Nors tiesioginės išmokos šalies žemdirbiams didėja, tačiau skirtumas palyginus ES vidurkiu išlieka. Europos vadovų taryboje Lietuvai pavyko išsikovoti didesnes tiesioginės išmokas žemdirbiams. 2021 metais jos sudarys 178 eurus už hektarą. Tokios išmokos bus apskaičiuojamos kitais metais deklaravus turimų žemės plotus. 2022 ES išmokos pakils iki 200 eurų už hektarą ir toliau didės. Pritarta, kad Lietuvos ūkininkų tiesioginės išmokos augtų, kol 2027 metais pasiektų 215 eurų už hektarą. Nors tiesioginės išmokos šalies žemdirbiams didės, tačiau skirtumas palyginus su ES vidurkiu išlieka. Įvairiapusiškai vertinam, nevienareikšmiškai, kadangi, nu kas, iš vienos pusės gerai tvarkoja, nu, padidėjo, tas 1,7 milijardų, imant abudu tuos ramščius ir tiesioginės išmokas ir Europos kaimo plėtra, yra 1,7 milijardų, lyginant su anuo laikotarpiu, padidėjo. Nu, bet užkliuvo viens labai skaičius. Vienas tas skaičius užkliuvo 90% tik ES vidurkio mes gausim ir 27 metais. Tik 90%. Mūsų siekis buvo visą laiką ir kovojami, Briuselį važiavom, kad būtų bent jau gautų mes Lietuvoje ES vidurkį, tų tiesioginių išmokų. Dabar ES vidurkis siekia 225 eurus. Tie skaičiai tokie įdomus, tiek nieks negauna, bet daleskim, mes dabar, mūsų vidurkis dabar yra 177 eurų, 177, o tai numatyta 22 metam dabar pagal tą naują padidėjimą, kaip ką jie ten iškovojo, yra numatyta dabar, kad bus 200, ar ne, už hektarą tiesioginių iš tų išmokų, vidurkis Lietuvoje. Jau 2027 metais jau bus tada 215. Tai va, mūsų siekis buvo vidurkis, kuris yra 225 eurai. Tik tai tas pasiekimas turės neigiamą pasiekmių žemdirbių vis tiek. Dėl konkrečiai vienas labai svarbus aspektas yra, žemės savininkai kels, norės daugiau žemę nuomos mokesčių ir iš karto automatiškai. Jie sužinojo tą frazę, kad padidėjo, nesvarbu kiek padidėjo, svarbu padidėjo, ir jau reikalaus iš ūkininko, kuris nuomoja žemę iš savininko, savininkas reikalaus daugiau nuomos mokesčių. Čia yra ir tas įsilygins tą mūsų pelno dalis, vis tiek pasidarys tą patį. Vidutinis ūkininkas, kuris dirba 200 hektarų, jis gauna 130 už hektarą.
nu vidurkių dar yra 50 beveik eurų skirtumas nuo to vidurkių Lietuvos, nes mes realiai gaunam 130. Nu, todėl, kad yra aplinkosauginės programos, yra rėmimas jaunųjų ūkininkų, viskai jie daugiau gauna. Gauna iki pirmų 30 hektarų žmonės smulkius ūkiai irgi daugiau gauna. Paskui gauna ekologiniai ūkiai, gauna ten palei 400 beveik gauna už hektarą. Tai va, iš tų visų pasidaro vidurkis, kuris yra gaunasi 677, o iš tikrųjų mes gaunam realiai 130. Didesnėmis tiesioginėmis išmokomis siekiama didesnio ekonominio atsparumo, stabilesnių pajamų, platesnio apsirūpinimo vietiniais maisto produktais. Aš kitaip mąstau biskį negu daugumas, kitai mąsto, kad čia tikrai mes esam diskriminuojami žiauriai. Nu, bet yra aspektai tokie kitokie, kad vis tiek mes viskai tam žemės mokesčio mažiau Lietuvų mokam, negu daleiskim, žemės kaina kitokia yra, negu Europos senose šalyse, ten jie daugiau investuoja į šitos dalykus, pas jos kainos yra žemės 10 kart brangesnė, žemė yra į nuomą, panašiai tik daugiau yra, dėl to jie tų tiesioginių gal daugiau tai priklausų gauti. Va, į tam kontekstą, kad dabar ta koronos virusas tas buvo, ta krizė, dabar ten pinigėlių daug reikėjo nukreipti irgi, tam ne tik žemės ūkio, pramonės finansavimui. Antras dalykas dar ir vis tiek Didžioji Britanija išstoja iš tos Europos Sąjungos, mažiau pinigų ateina, dėl to ir čia yra tikrai nemažai, dar kad mes kažkiek gausim tiek, tai galima džiaugtis. Marijampolės savivaldybės meras Povilas Isoda praneša apie naują investuotoją – tai paslaugų įmonė Callcenter LT. Įmonė kuriasi miesto centre Vytauto gatvėje 11 buvusiose SEB banko patalpose. Ši uždaroji akcinė bendrovė jau pradeda veiklą Marijampolėje ir ieško komandos pastiprinimo darbui pardavimams telefonu. Iki rudens bus sukurta apie 40 naujų darbo vietų. Ateityje įmonė turi ir didesnių plėtros planų. Uždaroji akcinė bendrovė turi ilgametę kontaktų centrų valdymo patirtį, teikiant didelės apimties pardavimų telefonų ir klientų aptarnavimo paslaugas. Turgavietėse ir kitose lauko prekyvietėse vasarą prekystalius nukloja šviežios uogos, vaisiai ir daržovės. Deja, prekiautojai ne visada laikosi tokiai prekybai keliamų reikalavimų. Maisto ir veterinarijos tarnybos specialistai vykdantis patikrinimus sako, kad pažeidimai kartojasi tie patys, o dažniausias jų netinkamas prekių ženklinimas. Kartu su vasarai įsibėgėja ir šviežių uogų, vaisių bei daržovų sezonas. Šių gėrybių augintojai ir nuolatiniai prekiautojai laikinosios prekybos vietose, kioskuose, specialiai pritaikytuose automobiliuose ar prekyvietėse šalia prekybos centrų jų siūlo vis daugiau ir įvairesnių. O valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos inspektoriai organizuoja patikrinimus, siekiant įvertinti, ar minėtais produktais prekiaujama laikantis privalomų reikalavimų. Tikrinimai vyksta nuo gegužės 25 dienos atnaujinti turgaviečių patikrinimai. Vyksta turgaviečių patikrinimai dėl vaisių ir daržovių saugos kokybės ženklinimo, atsekamumo pateikiamų dokumentų. Ir tiesiog šiai dienai yra patikrintos 8 turgavietės. Iš viso vaisių ir daržovių prekiautojų patikrinta 36. Vykdomų patikrų metu tikrinama, ar prekyba iš laikinųjų prekybos vietų vykdoma turint produktų kilmę, saugą, kokybę ir įsigijimą patvirtinančius dokumentus, ar kainų etiketėje pateikiama kilmės šalis sutampa su nurodyta pridedamuose dokumentuose, ar pateikiama visa privaloma ženklinimo informacija. Jeigu konstatuojant, kokie pažeidimai būtų, tai iš jų didžiausia problema, kai, pavyzdžiui, ketvirtadalis prekiautojų buvo neįsiregistravę kaip pirminiai augalinės produkcijos gamintojai. Tokia registracija privaloma jau nuo 2016 metų, tačiau anot specialistės ne visi augintojai, kurie savo užaugintą produkciją patys ir prekiauja, skuba užsiregistruoti. Fiziniai, juridiniai, ūkininkai, sodininkai turi kreiptis į teritorinį departamentą pagal savo vykdomą veiklą ir įsiregistruoti kaip pirminiai gamintojai.
Specialistai tikina, kad ši registracija itin paprasta, procedūra užtrunka iki 5 darbo dienų, todėl patarė visiems geriau susitvarkyti reikiamus dokumentus ir prekiauti teisėtai. Per birželio ir liepos mėnesius jau įsiregistravo 26 nauji prekiautojai, o iš viso Marijampolės savivaldybėje tokių yra 79, apskrityje 243 asmenys prekiaujantys savo užaugintais produktais. Na, o dažniausias ir vis pasikartojantis pažeidimas – netinkamas prekių ženklinimas. Vartotojui turi būti pateikta būtinoji informacija. Būtinoji informacija turėtų būti pateikta kainų etiketėje, gali būti pateikta ir prie parduodamo produkto kitaip. Jeigu žiūrėsime kainų etiketėje, mes matome per įsigijant nurodytą tik produkto kainą. Tai neteisingas ženklinimas, turėtų būti nurodyta produkto pavadinimas, kilmės šalis nurodyta, jeigu Lietuva, tai turėtų nurodyta iki augintojo pavadinimas, adresas, toliau turėtų būti nurodyta par kai kuriems vaisiams daržovėm klasė, būtent bulvėm, braškėm, pomidoram ir kitiems, ir veislė. Veislė irgi pasirinktinai ne visiems nurodoma, irgi pomidorams, bulvėms veislė nurodoma, kriaušėms ir parduodamo produkto vieneto kaina. Specialistai primena ir apie šiemet įsigaliojusią naujovę. Nuo šių metų kovo 2 dienos yra patvirtintas turgavietės žurnalų pildymas. Yra naujovė tame, kad prekiautojams vietoje 3 seniau pildytų žurnalų, dabar reikia pildyti vieną žurnalą. Apskaitos parduodamų žurnalą pildyti reikia ne visiems prekiautojams, reikia pildyti tiems, kurie fiziniams juridiniams asmenims, kurie prekiauja perpardavinėje įsigytus pagal sąskaitas faktūras ar kitaip iš kitų tiekėjų vaisius daržovės. Na, o vartotojai, pirkdami sezoninės daržovės, uogas ar vaisius, raginami taip pat būti atidus. Atkreipti dėmesį, įsigyjant, apsiperkant viešuosiuose vietose, turgavietėse, laikinose prekyvietėse, kad reikėtų atkreipti ir rinktis, pirkti, įsigyti iš tų prekiautojų, pas kuriuos tinkamai paženklinta. Pirmiausiai, tą ir duoda didžiausią informaciją. Mes iš ženklinimo informacijos ir sužinome, ar tas produktas yra jo kilmės šalis, kita ES šalis, ar trečioji šalis, ar tiesiog koks ūkis yra užauginęs tą vaisių daržovę, ar jisai tiesiog jau daug ką pasako apie įsigyjant, ar jisai tiesiog saugus ir bus kokybiškas. Jei informacijos nėra arba ji nepakankama, tokiais atvejais specialistai rekomenduoja pirkti tik iš tų prekeivių, kurie informaciją maisto produkto etiketėje pateikia išsamei ir teisingai. Įsibėgėja bendrasis priėmimas į aukštąsias mokyklas. Marijampolės kolegija susidomėjo apie 500 būsimų studentų. Populiariausios studijų programos – vaikystės pedagogika ir socialinis darbas. Marijampolės kolegija siūlo 9 studijų programas. Marijampolės kolegija studijoms pasirinko apie 500 būsimų studentų. Pirmoji prioritetu miesto aukštojinė universitetinė mokykla įrašyta 170 kartų. Marijampolės kolegijos direktorė Alė Murauskinė džiaugiasi, kad pirmieji rezultatai rodo, jog norinčiųjų studijuoti skaičius nemažėja. Pasirenkančių skaičius yra gana gausu, sakykim, lyginant su kitais metais, tik labai neaišku, ar jie gebės įveikti praeinamą į balą. Tik tada, kai jau bus išlaikyti egzaminai, suvesti rezultatai, mes matysime, kiek studentų praeina reikiamą balą ir tada, kaip ir kiek jie sėkmingai pasirenka numatytas studijų programas. Aišku, per kitą etapą jie vėl gali koreguoti, rinktis kitas studijų programas, bet tas didysis rautas ir didysis priėmimas jau žinoma vyksta po tų pirmųjų bandymų ir išsiregistravimų. Populiariausios studijų programos – vaikystės pedagogika ir socialinis darbas. Paklausiausios išlieka tradiciškai
pedagoginė studijų programa, tikriausiai girdėję, šiais metais jiems valstybė skiria ypatingą dėmesį. Įstoję studentai ir praėję reikiamą balą iš karto gauna 300 eurų stipendiją. Ir jeigu kalbėti apie pasirinkimą, taip pat tokio gausaus neturėjom. Šiandien dieną jau turime per 50 studentų užsiregistravusių būtent į vaikystės pedagogikos studijų programą. Pagal paklausą antrą, jeigu žiūrėti, gerokai per 30 studentų yra užsiregistravusių į socialinio darbo studijų programą. Naujovė yra ta, kad šiais metais startuoja dvi specializacijos šitoj programoj – socialinio darbo vadyba ir taip pat socialinis darbas sveikatos priežiūros sistemo. Nes ir iš darbdavių, ir iš absolventų, kurie įsidarbina, mes matome, kad yra poreikis būtent šitoms kryptims. Būsimų studentų dėmesio sulaukia ir kitos tradicinės bei naujos specialybės. Tai transporto logistikos studijų programa. Šiuo metu laukiame ekspertų išorinio vertinimo. Mes su šia programa pereisim į vadybos kryptį, todėl kad čia yra lengviau gaunamas krepšelis ir tokiu atveju būsimieji studentai nebūtinai turės būti laikę fizikos egzaminą, nes ją iš tiesų pasirinkė negausus būrys studentų. O neišlaikius to egzamino arba jo nelaikius, jau pasidaro sunku peržengti šitą sritį. Vėlgi tradiciškai rengiame verslo anglų kalbos, šiais metais papildėm komunikaciją, turim dar papildomų kompetencijų, kurios irgi jaučiam reikalingo šitoj studijų programoje. Vadybos srity šiais metais išplėtėm, visiškai naujas turime dvi studijų programas – darnaus verslo vadybą su specializacijomis sveikatingumo ir grožio verslas, kultūros ir sporto industrijos, taip pat agroverslas ir transporto logistikos specializacija šitoj studijų programoje. Norėčiau atskirai išskirti informacinių technologijų ir šiais metais mes ją papildę kibernetinės saugos programa, kuri, jeigu sekate stojimo įvykius, visai neseniai buvo, kuriai buvo suteiktos stipendijos būsimiesiems studentams, ko iki šiol nebuvo, šios stipendijos bus skirtos tik regioniniams kolegijoms. Jeigu tą pačią studijų programą renkasi Kaune arba Vilniuje, jie stipendijos negaus. Jeigu tą programą renkasi Marijampolės kolegijoje, jie gaus 200 kas mėnesinę eurų stipendiją. Iš viso Marijampolės kolegija siūlo 9 studijų programas pagal 8 studijų kryptis. Jeigu neįstojo į vieną kryptį, tai gali būti, kad jis sėkmingai praeis į kitą kryptį. Turėjom praėjusiais metais pavyzdį, kai neįstojęs į teisę studijų programą, studentas į logistikos programą įstojo ir dar gavo valstybės finansuojamą vietą. Tai supranta, čia yra tokie vidiniai niuansai, kur gali būti kartais stojančiam ir ne visiškai aiškus. Tai mes pakonsultuojam, paaiškinam, parodom, čia pat formuliai suvedam, apskaičiuojam ir jie mato, kokios yra galimybės, kokie yra šansai gauti valstybės finansuojamą vietą. Stojimo rezultatai paaiškės rugpjūčio 18 dieną. Policija ieško be žinios dingusios Ingos Jasulaitytės, gyvenančios Vilkaviškio rajono Stirniškių kaime. Ji Liepos 17 dieną išėjo iš savo namų ir iki šiol negrįžo. Dingusiosios požymiai – apie 150 cm ūgio, liekno kūno sudėjimo, ilgų juodos spalvos plaukų, mėlynų akių – turi neįgalumą. Buvo apsirengusi juodos spalvos rudeninę striukę su gobtuvu, mūvėjo tamsiai sportinės kelnes, avėjo raudonos spalvos su blizgučiais sportinius batus. Mergina gali lankytis pas draugus Marijampolės mieste. Asmenys turintys vertingos informacijos apie Ingos Jasulaitytės buvimo vietą aprašomi apie tai pranešti Vilkaviškio rajono policijos komisariato pareigūnams nurodytais kontaktais. Štai tiek informacijos trečiadienio žiniose. Dėkuoju, kad žiūrite. Visiems linkiu jaukaus vakaro.